Šį kartą studijoje pas mus svečiuojasi gydytojas hematologas, buvęs profesorius, o šiuo metu jisai geriausiai Lietuvai žinomas kaip kandidatas į prezidentus Eduardas Vaitkus. Sveiki, Eduardai. Sveiki, sveiki. Su Eduardu šį kartą labai trumpai apie praėjusią savaitę Vyriausiosios rinkimų komisijos paviešintus kandidatų į prezidentus finansus ir gerokai ilgiau apie patį Eduardą. Pradėkime nuo to, ką aš sakiau, kad Vyriausioji rinkimų komisija paviešino, kiek kas iš kandidatų 8 turi turto. Na, matosi, turim 1 milijonierių, bet kiti irgi nemažai. Kokį jums įspūdį paliko šitos ataskaitos? Na, iš vis jokio įspūdžio nepaliko. Visai aš bereikšmis jų atžvilgiu. Kad profesorius Vėgėlė yra iš labai turtingų, tai vien pasižiūrėjus, kiek po 18 tūkstančių, kai gali paaukoti, tai reiškia 15 tūkstančių eurų per vieną mėnesį uždarbis tų žmonių buvo. Pagal įstatymus taip galima pasiskaičiuoti. Tai aišku, kad jis iš labai turtingų. Kad mane remia elementarų žmonės, nedidelės pajamas gaunantys žmonės, tai man irgi seniai akivaizdu. Nes be manęs labiausiai yra paremtas profesorius Vėgėlė, nedidelėm aukom, tai 450, padidinam iki 500 žmonių paremė. Mane paremė 1000. Tai manęs nestebina. Vienas klausimas apie jūsų finansus. Jūs pats nurodėt, kad jūsų turtas siekia kažkur 431 tūkstantį, bet pajamos buvo ganėtinai kuklios. 7,5 tūkstančio eurų, dar plus 1300 eurų kitų pajamų. Iš kur tas turtas, kaip pajamos tokios ganėtinai kuklios? Jeigu pasakyčiau, kiek aš kažkadaise mokesčių sumokėjau per vienus metus, pavyzdžiui, per kitus metus, tai tada sakytumėt, kad mano turtas yra labai nedidelis. Tai čia yra anksčiau užgyventas jau turtas. Taigi ne per vienerius metus. Čia ne per vienerius metus. Supratau, pereikim prie jūsų, jūs toksai kaip ir netikėtas, sakykime, kandidatas šiuose rinkimuose. Kas paskatino, privertė dalyvauti rinkimuose? Gal žodis paskatino jūsų, manau, kad labai teisingas ir galiu pasakyti matymas, kur mes einame, kur mes atsidūrėme ir kas su mumis daroma. Ir užtat aš sakau apibendrinant, kad Lietuva yra parduota ir išduota. Tai dabar klausimas būtų parduota kam ir kieno išduota? Lietuvos valdžios išduota. Lietuvos valdžios išduota. Problema yra tame, kad kai buvo Tarybų sąjunga, mes, atgimimas, Baltijos kelias, mes siekiam laisvės ir nepriklausomybės. Dabar mes tos laisvės ir nepriklausomybės nebeturim. Bet ne užsienis kažkas atėmė iš mūsų, o vietiniai išdavikai atėmė tą laisvę ir nepriklausomybę. Mes tada savo sąmonėje, aš tokią prielaidą dariau, tą laisvę ir nepriklausomybę siejome su geresniu gyvenimu. Dabar viskas tvarkingai užtušuota ir sakoma, svarbu parsiduoti geram šeimininkui. O šeimininkas bus geras ir mes gyvensime gerai. Tai tokios vergo dvasios yra istoriškai žinomos seniai. Bet užtat vergvaldžiai Amerikoje gražiai irgi aiškino, jeigu jisai turi vergus, jis pats nelaisvas. Tai man asmeniškai laisvė ir galimybė pačiam spręsti savo likimą atrodo esminė. Jeigu pasitikėsim gerų šeimininkų, tai aš tada prisimenu seną tą patarlę, kad sūris tik tai pelėkautose už dyką būna. Už tai mes turėsime sumokėti. Ir kai dabar akivaizdu matosi, kad mus stumia tiesiu, tvarkingų, ritmingų žingsnių link karo, nuosekliai, tvarkingai, pradžioj su šūkiais, psichologiniu apdirbimu, vėliavom svetimų šalių, kai Lietuvos prezidentas bučiuoja svetimos šalies vėliavą, o Lietuvos vėliavos niekad nepabučiavęs, nes to nenumato jokie įstatymai. Tai mes šitam informaciniam lauke iškreipiam orientyrus ir kas yra išdavikas, o kas yra patriotas, pasidaro nebeaišku. Ir jeigu mes kaip visuomenė nesusiprasime, neatsimerksime ir nepamatysime, kur mes esame vedami ir kieno esame vedami. Nes 30 metų mūsų valdžia yra tie patys. Jie savo švarkelius pakeičia, veido išraišką pakeičia, bet jie yra privalomos. Tos pačios sistemos ir viena ir kita sudėtinė dalis. Negali egzistuoti be vienos pusės. Tie vadinamieji landsberginiai negali egzistuoti be socialdemokratų. Jie privalomi, jie turi būti kartu, broliukai, neišskiriami. Ir šita sistema yra uzurpavusi visą Lietuvos erdvę ir žmonės yra įkaitai šitoj sistemoj. Jie gali pabėgti, jie turi teisę pabėgti iš savo tėvynės. Milijonas pabėgo, aš sakau, pasirinko tremtinio dalę. O aš kviečiu žmonės tapti šeimininkais savoj šaly ir pasakyti, kad Lietuva neparduodama. Gana.
Eduardai, jūs prieš laidą trumpai pasakojate, su kokiais sunkumais tenka susidurti šitoje rinkiminėje kampanijoje. Sakykime, bankas suspenduoja rinkiminę sąskaitą. Truputėlį kitaip jo įsiterpsiu. Rinkimų metu mes įsivaizduojam, kad rinkimai turėtų būti lygus. Ir aš taip galvoju, lygiateisiai rinkimai. Bet lygiateisiai rinkimai jau prasideda vien nuo to, kad LRT, oficialus tinklalapis, kuris publikuoja vienų kandidatų nuomonės ir atsisako kategoriškai publikuoti mano nuomonę, nes visos mano nuomonės, tai raštu parašo, prieštarauja demokratijai, Lietuvos pasirinktam kursui ir kam tik nori. Ar jūs gal galite truputėlį plačiau, kas būtent užkliūva tenais nacionaliniam transliuotojui? Nacionalinio LRT.lt vyr redaktorius raštu vyriausiai rinkimų komisijai parašė. Raštu. Ir yra citata, kad pavyzdžiui, Eduardo Vaitkaus siekis, kad priimti užsienio agentų įstatymą, Amerikos pavyzdžių, kur 38 metais Amerika priėmė, šiais metais priėmė nuo vasario 1 Vengrija, tam, kad žinoti masių informavimo priemonės, kurios yra valdomos iš užsienio, kad gali transliuoti nepastebimai tarp eilučių propagandą ir nuteikti žmonės ne tam ritmui, kur norėtų visuomenė. Taigi, užsienio agentų įstatymo priėmimas, LRT nuomonė, prieštarauja Lietuvos konstitucijai, vieno asmens nuomonė, prieštarauja demokratijai, prieštarauja konstitucijai ir užtat tokių nuomonių skelbti negalima. Dar daugiau. Kadangi Lietuvoje daug kartinai mūsų šitą išdavikų valdžia laužė konstituciją. Praėjusią kadenciją laužė. Praėjusią kadenciją 111 Seimo narių vieningai, nei vieno prieš, nei vieno susilaikiusių, sulaužė konstituciją ir konstitucinio teismo išaiškinimą. Problema, kad kai sulaužoma konstitucija, tai žmogus sulaužo ir savo priesaiką, o konstitucija yra Lietuvos žmonių priimtas teisės aktas ir sulaužęs konstituciją valdžia tampa nebeteisėta. Aš truputėlį stelpsiu skaitytams žiūrovams, turbūt įdomu, kokius sprendimus sulaužyta buvo konstitucija. Yra konstitucijos straipsnis, kuris sako, Lietuvoje negali būti užsienio karinių bazių. Konstitucinis teismas yra išaiškinęs, kad gali būti tos karinės bazės, nes Lietuva valdo visą teritoriją, Lietuva valdo tas bazės, o ten tik tai yra užsienio kareivių. Tai praėjusią kadenciją buvo priimtas Amerikos ir Lietuvos patvirtintas Seime karinė sutartis, pagal tą sutartį 4 kartus yra pažymėta, kad Amerika išimtinai, tik tai Amerika turi teisę į tam tikras bazės vietas. Išimtinai tik Amerika turi teisę į tam tikras bazės pastatus. Ten Lietuva ir Lietuvos valdžia negali įeiti ir negali kištis. Tokiu atveju, tai šitas sutartis prieštarauja ir konstitucijai, ir konstitucinio teismo išaiškinimui. Bet problema tame pasidaro, kad sulaužę konstituciją ir savo priesaiką Seimo nariai, jie yra nekalti, nes nieks jų neapskundžia į konstitucinį teismą. Lieka 30 Seimo narių, 111 sulaužė, 30 lieka, kurie nedalyvavo balsavime, bet jų balsų nepakanka, kad kvalifikuota 85 balsų dauguma pašalinti šitos Seimo narius iš Seimo ir kad jiems sekantį kartą nebūtų galima išrinkti jų į Seimą. Tai jie sėkmingai buvo išrinkti antrą kartą į Seimą ir šią kadenciją. Ir šią kadenciją 84 sąmoningai sulaužė konstituciją. Dar kartą. O po to 2 Seimo nariai pakartojo, kad jie sulaužytų ir dar sekantį kartą. Ir po to tie Seimo nariai pasiliko Seimo nariais. Jūs įvykdėt nusikaltimą, Konstitucinis teismas šios kadencijos metu patvirtino, kad Seimo nariai įvykdė nusikaltimą. Ir dar 2 Seimo nariai sako, ir mes toliau įvykdytumėm tokį nusikaltimą. Apie diskriminaciją kalbant. Tai mano rinkiminiai programoje irgi buvo vienas, ir su vyriausia rinkimų komisija nagrinėjimos pakankamai ilgai, buvo vienas sakinys, kuriame sakoma, kad šiame fone Lietuvos prezidentas bučiuoja Ukrainos vėliavą, Ukrainos piliečiam leidžiant nesilaikyti Lietuvos įstatymų. Kas leidžia? Lietuvos valdžia leidžia. Bet vėlgi, kokių įstatymų leidžiama nesilaikyti Ukrainos piliečiams Lietuvoje? Ar yra klausimas kitoks? Ar iš vis galima nesilaikyti įstatymų? Galima juos pakeisti? Lietuvos pilietis privalo laikytis to įstatymo, pavyzdžiui, važinėti su mašina, kuri praėjusi technikinę apžiūrą. Kodėl jis turi taip važinėti? Todėl, kad ta mašina yra saugi. Jeigu nepraėjus technikinės apžiūros, jisai sukelia grėsmę kitiem Lietuvos gyventojams. Ukrainos piliečiam buvo leidžiama be technikinės apžiūros važinėti. Ir tada vyriausia rinkimų komisija, jiems priimanti darbą yra lengvatos. Jeigu jūs darbdavys, tai jūs priimdamas Lietuvos pilietį, jūs gausit mažesnę išmoką, negu priimant Ukrainos pilietį. Tai tada jūs norėsit priimti Lietuvos pilietį ar Ukrainos?
Jūs finansinė gausit paskatinimą kaip darbdavys. Jeigu kitiem reikia mokėti lietuvių kalbą ir tiesiog tu negali dirbti, o Ukrainos piliečiam nereikia. O jeigu yra pabėgėlis iš Sirijos, tai tada jam šitų lengvatų negalioja. Tai čia su Vyriausia rinkimų komisija aš sutikau išbraukti žodžius Ukrainos iš mano rinkiminės programos, nes sakė, gali būti, reiktų pozityvios diskriminacijos, kai užsieniečiam Lietuvoje leidžiama daugiau negu lietuviam. Pozityvios, nes jie vargšai, taip, jie vargšai, ne vien jie ir kiti pabėgėliai yra visiškai vargšai, bet vieni buvo laikomi nežmoniškom sąlygom ir dėl to Konstitucinis teismas pasakė, kad 84 Seimo nariai nesilaiko Konstitucijos ir savo priesaiką laužo. O Ukrainos pabėgėlių atžvilgių sako, o jiems turi būti daugiau teisių. Tai tokiu atveju mes pagal ūgį, pagal svorį, Konstitucija sako, diskriminacija negali būti jokia. Nei pozityvi, nei negatyvi, jokia. Bet arba mes laikomės įstatymų, arba nesilaikome. Nes jeigu nesilaikome, tai mano draugams tada galima nesilaikyti dar ir to, ir to, ir to. Ir tada jūs nubausime už tokį nusižengimą, o kitas, jis geras žmogus, padarė tokį pat nusižengimą ir jo nebausime. Tai visas šitas kompleksas yra Lietuvoje ir jis dešimtmečius. Ir jis yra šitos sistemos, kuri prieš 30 metų, kai mes visi tikėjome, kad dabar gyvensime laisvoj, nepriklausomoj Lietuvoje ir aš šitą valdžią, kuri tada buvo išrinkta ir jai patikėta buvo vadovauti, aš galvojau, jie parodys moralinį orientyrą. O kokį orientyrą jie parodė? Griebk dabar sau. Kapitalizmo dėsnis. Griebk sau, nes gal paskui neturėsi progos. Jie moralinio orientyro, kad garbė ir padorumas yra šio pasaulio dimensija, neparodė. Ir užtat po 20-30 metų jie sako tiesių tekstų. Taigi čia ne apie šį pasaulį. Čia dabar reikia savo interesus. Į valdžią reikia ateiti, kad savo interesus įgyvendinti. O visuomenės kaip tokios nebelieka. Visuomenė turi tarnauti klanų interesam. Šitam, aš ir sakau, seniai laikas. Gana pasakyti, bet tą gana aš vienas negaliu. Aš 20 mažiausiai 4 metus vienas mušiausi. Žodis mušiausi tinka medicininiai sistemoje. Apie sisteminės enzimų terapijas, kaip jūs eilinius žmonės apgaudinėja totaliai. Jūs net negalit suvokti, kiek esat apgaunami medicinos sistemos viduje, nes tiesiog nuvaizduoti, iki kokio lygio galima nueiti. Galima. Bet kai aš 20 metų vienas rodžiau poziciją ir sakiau, taip negalima, aš automatiškai esu balta varna, nes taip, koks skirtumas, numirė, į kas, nepažiūrėjo, koks skirtumas, tau nuo ko čia. Tai arba moralė yra šio pasaulio dimensija ir mes sakome, taip elgtis negalima, o laisvė, nepriklausomybė ir karo sustabdymas ir Lietuvos nepavertimas, nenuvedimas į karą, tai yra svarbiausias tikslas, nes mūsų tada ir kaip valstybės nelieka, mūsų nelieka ir kaip žmonių. Kaip mes pagal kažkieno užsakymą, nes reikia, nes paprašė ir padarom įtampos židinį Lietuvoje. Turim Kaliningradą šone, įtampos židinys jau buvo padarytas, kaip Kaliningrado tranzitas. Sąmoningai ir specialiai įtampos židinys buvo padarytas, kad būtų galima trenkti, kad būtų galima pradėti. Ar Lietuvai to reikia? Garantuotai nereikia. Kažkam reikia, bet ne Lietuvoje, o užsienyje. Bet ar mes tarnausim Lietuvos interesam, ar mes tarnausime mūsų Lietuvos valdžia savo šeimininko interesam. Ir tada sužinosime, kad dar gal vienas kalėjimas buvo nelegalus, kad dar gal 5 žmonės kankino Lietuvoje, nes kažkam taip galima ir mes apsimesime, kad mes nieko nežinom, nes čia ne mūsų reikalas. Eduardai, įprastai, kai ateina naujai išrinktas prezidentas, jisai atsiveda savo kariauną, sakykime, savo komandą. Ar jūs jau turite susidėliojęs, kas galėtų būti jūsų komandai tuo atveju, jeigu laimėtumėte rinkimus? Gali turėti 40 patarėjų, ir paskui, tai nebūtinai oficialiai, dar neoficialiai gali būti žmonės, su kuriais pasitarti vienais ar kitais klausimais. Tai sąmoningai mes esam nusprendę jokių pavardžių vien dėl to, kad tai, ką aš kalbu, mano pažįstami seni draugai ateina ir sako, o pas mus iš VSD buvo ir sakė, kad su tavim dabar negalima nieko. Aš nežinau, ar jie sako teisybę ar neteisybę, man nesvarbu. Bet aš savo rato akivaizdžiam kirčiui paduoti nesirengiu, bet maždaug galiu pasakyti, kad
apie pusę, kiek mums reiktų tų patarėjų, apie pusę tai nebejotinai yra, kur žmonės ką galėtų patarti, kokiuose sferose. O kitkas, tai paskui viskas eigoje matosi. Bet ar yra kažkokių žinomų pavardžių, kurie jau būtų viešai deklaravę, palaiko jūs, dirbs kartu su jumis? Tai jeigu vien pasisakymas, ką aš sakau, ar ne, jeigu vien tokios deklaracijos apie Lietuvos laisvę, Lietuvos nepardavimą, apie tai, gerai, Zigmas su Zigmu Vaišvilu 5 straipsnių seriją parašėm, kiekvienas straipsnis iš 4 puslapių, atskirai apie NATO, atskirai apie Europos Sąjungą, atskirai apie nepriklausomybės atgavimą ir praradimą. Tai šitam kontekste Zigmą Vaišvilą galėčiau pasakyti, kuris tiek vienoks ar kitoks patarėjas jisai būtų mano. Būtų jūsų bendražygis. Tai taip, nes jis jau yra dabar bendražygis ir jau jam daugiau apsiviešinti šitoj vietoje jau nėra per kur. Dėl kitų aš sąmoningai nenoriu, profesorius ir ten kiti mokslo daktarai, taip, bet jie dirba dar savo darbus. Užtenka vien man, kad aš pakėliau medicinos sferoje, kokios yra universitetiniai ligoniniai, garbingiausiai, kaip mes paslepiam, nužudom, dėl kvailumo, O paskui, ką darysi, tai sutvarkom popierius. Tai aš atsimenu, 3 metus aš čia mušiausi, man iš ministerijos paskambino ir trumpų tekstų paklausė, ar aš suvokiu, kad aš būsiu išmestas. Sakiau, suvokiu ir aš tam psichologiškai pasirengęs. Ir tada pagalvokit, o kodėl visi kiti tyli? Ne mano reikalas ir čia yra per daug pavojinga. Tai čia dėl komandos daugiau nieko negaliu sakyti. Turbūt paskutinis klausimas, kadangi laiko nedaug. Tiek spaudoj, tiek galbūt ir kai kurie dabar iš jūsų konkurentų rinkimuose įvertinant, jūs sako, kad jūs prorusiškas kandidatas. Kaip jūs tai reaguojat pats? Aš savo išvedžiau psichologinį paaiškinimą. Aš savo pats. Kai aš sakau, kad aš tik už Lietuvą ir man visos kitos šalis nesvarbios ir Lietuva neparduodama nei rytam, nei vakaram, niekam. Neparduodama. Ir aš tada galvoju, kodėl tie kiti žmonės tada mane apkaltina, kad jis nori parduoti Rusijai. Tai aš turiu vieną psichologinį atsakymą. Kai jie suvokia, kad jie savo gyvenimu, savo veikla tą Lietuvą pardavinėjo. Aš nesakau būtinai tiesiogiai, ar ne? Bet jie pardavinėjo. Jie šitą suvokia pasąmonės lygyje. Ir kai dabar kažkas pasako, Lietuva gali būti laisva, nepriklausoma, neparduodama. Ir svarbiausia, kad tada esi pats šeimininkas, pats nusprendi. Neklausi to galbūt gero, o galbūt šiandien jis blogoj nuotaikoj šeimininkas, o kaip man dabar elgtis. Pats nusprendi. Bet kai pats nusprendi, pats atsakingas esi už viską. Negali kaltinti blogo šeimininko, kad jis blogas. Pats pasirinkai ir pats atsakingas. Taigi, kai savo gyvenimu tu pats suvoki, kad tu Lietuvą pardavėjai, o tada tau per skaudu tą pripažinti ir sakai, kad tas, kuris sako Lietuva prolietuviškas ir aš Lietuvos neparduodu, tai ne, jis negali būti, jis reiškia nori parduoti prasčiau. Aš pardaviau labai gerai, aš pardaviau turtingam šeimininkui ir mes gyvenam nuostabiai ir puikiai, materialinė prasme, kad mes judam, mūsų traukinys juda link prarajos, sąmoningai ir specialiai tenai vedamas. Čia yra kitas klausimas, bet gyvename materialiniu požiūriu puikiai. Mano noras ir viltis, kad žmonių, ir susidūręs važinėjau žmonių, kuriems laisvė ir savarankiškumas svarbus, jų yra. Ir kai pasijunti laisvas savo viduj, kai gali kalbėti, ką nori ir nebijai tos valdžios, tos laisvės pozityvus jausmas viduje yra neišpasakytas. Ir su jo nieko negalima supainioti ir tai yra siekiamybė ir gėris. Supratau, ačiū labai jums, Eduardai, už pokalbį. Ačiū jums. Ačiū tiem, kad žiūrėjote, susitiksime kitą savaitę. Sėkmės.